išmokti groti gitarą, pabandykime. Prispaudžiam 3 stygas su vienu pirštu, antru, trečiu ir perbraukiam. Čia gausis toks akordas A. Tada vėl prispaudžiam vieną stygą, antrą, trečią, vėl perbraukiam. Akordas E. Ir jeigu dabar pagrosim vieną akordą, tada pagrosim kitą akordą. Kas gali gautis, jau gali gautis dainą. O žvaigždė, puodiniai, kai vaikai.